Jis lydekiaukas. Nedidelis, bet smagu. Smūgis per rankas. Štai. Ponė. Ate. Taigi, šiandieninė mūsų laidelė remia Luremax dėžutės vibams. Labai fainos. Daug telpa visko. Vienu žodžiu, vertas dėmesio dalykas. Dar kalta Luremax dėžutė vibams. Sveiki, mūsų Fishing with Style kanalo žiūrovai. Matote, mes šiandieną ant ledo ir mūsų tema tai yra bus plėšrūnas, margašonė lydeka. Tai dabar kaip aš ją gaudau, ką darau, tai pradėkime gal nuo įrankio. Dabar pasidarysiu pavadėlį, nes žiūriu meškerytę nuo praeitų metų likus, niekas nedaryta. Tai vagi, gerai, gal ne nuo pavadėlio pradėkime, nuo pačios meškerytės, tai yra kieta meškerytė, skirta lydekai, paprasta benercinė ritelė. Pati meškerytė yra visa tokia lengvutė. Pagrindinis valas. Aš naudoju lydekai 0.8, 0.32. Tokį kažkokį ir ryšu. Papildomai pavadėlį. Kaip matot, esu užsidėjęs, kaip bebūtų keista lydekai, gaudant. Esu užsidėjęs sargelį. Kodėl aš jau sėdėjęs? Gal visiems ir jokinga atrodo ir daug kas manim ginčias, kad čia lydeką gaudai, jo nereikia. Turi būti tiesiog meškerytė paprasta, bet esu pastebėjęs vieną dalyką, tokį gan įdomų. Kada gaudai su sargeliu, įsivaizduokit. Sargelis, o atmaslas nulenkė sargelį, ne? Bet aš esu pamatęs, kad lydeka irgi kartais labai atsargiai būna kimba. Jinai, pavyzdžiui, kada jinai kimba į apačią, tai mes matom. Bet yra tokių variantų, kad lydeka tiesiog priplaukia ir pastumė pakstelną su nosim masalą, o tai va, op. Ir pavyzdžiui, jeigu būtų meškerytė be sargelio, mes šito jos prisilietimo tikrai jokių būdų nepamatysim. Tai va, todėl aš esu užsidėjęs sargelį, nes būna, žinokit, tokiu atveju, va, gaudai, va, taip, fuk, sargelį biškiai papučia ir tu matai, kad kažkokia gyvybė yra, galvoj, aha, tuoj mes tave pabandysim suvilioti. Kaip sargelį užsidėti? Tai yra labai paprasta, šitas sargelis yra vienas iš pigiausių, čia gal 40 centų kainuoja. Esmė yra kokia, nusiimam priekinį žiedelį, uždedam sargelį, pakaitinam ten tą žiedelį, nuimam, uždedam sargelį, vėl tada atgal ant klijų pastatom žiedelį ir per jį permaunam, kaip sakoma, sargelį. Ir mes kokią gaunam universalią meškerytę, sargelį sumaunam, vat ir jum meškerytė be sargelio, kaip sakoma. Galima naudoti ir taip, ir taip. Tai va. Geraigi, dabar užsirišim fluorokarboną. Fluorokarboną aš rišuosi 0,6 diametro, 0,5, 0,6, 0,7. Šitoj vietoj tikrai nėra ko plonintis. Reikia rišti gero, kaip sakoma, valo storo atkarpėlę. Tam, kad apsipsaugoti nuo lydekos aštrių dantų, kad ten nukastumum valą. Tai jau va greitai prisirišim. Pavadėlį. Kiti naudoja metalinius pavadėlius. Na, čia yra skonio reikalas. Kas kam patinka, tas tą ir naudokim, žinot. Toj vietoj čia nėra ko ginčytis. Vienam geriau tas, kitam anas. Galima stygą naudoti. Iš tikrųjų, visai neblogas variantas. Tik tai šiandieną pasiėmiau stygas, bet labai plonytės. Ne tas įsidėjau, tai galvoju. Galvoju, kad užrišiu geriau fluorkarbono atkarpą. Va. Valą su valu surišom. Iš tikrųjų, naudoju mazgą
Albraitą, kaip ir pintą valą su, su paprastu surišu, bet jis iš tikrųjų puikiai laiko. Puikiai laiko ir puikiai tinka ir paprastam, kaip sakoma, valai surišti su, su fluorokarbono atkarpa. Galus dar aišku, su žieptuvėliu būtų gerai uždeginti. Tokiu atveju mes kada uždeginam su žieptuvėliu galus, mes visiškai panaikinam riziką kažkam atsirišti. Liktai turėjom kažkur žieptuvėlį. Aš žiūriu, kad nebeturi. Nu, neturi, tai neturi. Atkarpą darau čia neilgą. Kokių 20-30 cm. Tokia nedidelė atkarpėlė. Ir prisirišam sektuką. Štai. Štai kaip sakoma, tuoj greitai būsim pasiruošę lydekų žūkliai. Kągi, fluorokarbono atkarpa pririšta. Dabar, kaip sakoma, išsirinksim kažkokį masalą. Aš pradedu nuo mėgstamų savo, nuo EcoPro. Man labai patinka šitie modeliai Sandros. Vat bandysim pradėti nuo jų. O paskui žiūrėsim, jeigu gal didinsim kažką, gal mažinsim, eksperimentuosim. Tai va, dabar gal trumpai, kokių įrankių reikėtų, ką turėti lydekų žūklį, tai va, gal operatorius prieis, arba aš pats pakelsiu, tai būtinas agregatas, tai yra lydekos pražiodiklis. Pagavom lydeką, įdedam ją į burną, ją prasižiodinam, tada atsargiai replytės reikia turėti, su replytėmis tada atkabiname kabliukus, kad kuo mažiau lydeką pažeisti, jeigu mes ją paleisime ir jinai yra, pavyzdžiui, neleistino dydžio. Primenu, kad lydekas galime pasiimti tik tai dvi ir nuo 50 cm. Nepamirškim, kad taisyklės pasikeitė, dar daug kas pamiršot, kad iki 5 galima imti cm, tai jau nebe. 50, 2, nebe 3, tai būtinai, kaip sakoma, reikia žinoti, kaip ir kažkada sakiau, skaitykite taisyklės, nes jos keičiasi dažnai, o kaip sakoma, nežinomybė neatleidžia nuo atsakomybės. Tai va, ką dar? Fluorokarbono pavadėliam daryti, kad nereiktų pirkti brangių pavadėlių daug. Ir galima turėti plieninių pavadėlių, kaip sakoma. Kažkas, nu, kažkam patinka kartais ir tokie. Tai aš turiu ir to, ir to. Tai va toks, galima sakyti, gal lydekų žūkliai skirtas komplektėlis, kurį pravartu turėti būtų visiems. Susidedam į dėžutę ir jeigu užkirps lydeką, mes ją labai greitai išvaduosime, nesusipjaustime pirštų, nes turim visus įrankius. Dabar gal šiek tiek prasibėkim masalus, ką mes turim. Turim mes jų visokiausių. Ralkių turim, čia mano mėgstamos Sandros, vieną spalvą blemba, kaip negerai, kad vieną spalvą prateriojau. Buvo kažkas tokio panašaus, bet žiūriu, nebeturim. Jų yra ir didesnių tų masalų, ir mažesnių. Jeigu nekips ant vibų, bandysim, tada dar yra, žiūrėkit, labai faini tokie dalykai, tai yra balansyrai. Aš naudoju 7, 9 galingus balansyrus lydekom. Man labai gan pasiteisnės, vat yra va šitas vat balansyras, tai yra ešerys, rapaliukas. Ai, yra tų visokių masalų čia. Lucky Johno kažkokio turiu dar.
esmė, kad prisipirkti be proto visko nereikia, bet masalų turėti reikia. Nes gal aš žinau, ko ta lydeka kips. Dabar gal šiek tiek apie techniką. Kaip mes gaudom tą lydeką? Lydeką gaudyti yra labai paprasta iš tikrųjų. Tiesiog pasiruoškim, kad gaudyti lydeką reiks nueiti ne vieną kilometrą ir ne du. Reikės pasivaikščioti kaip reikia. Iš tikrųjų, kuo daugiau išgręšime kečių, kuo daugiau mes patikrinsim jų, kuo daugiau apeisim ežero, tuo didesnė galimybė, kad jūsų žvejyba bus sėkminga, nuotaikinga ir gera. O visa esmė yra kokia? Nuo ko mes pradedam? Dabar vat aš matote su tokioji lankėliai netoli kranto. Aišku, tai nebūtina svarbiausia, kad mes turim gaudyti į lankėlės ir netoli kranto. Bet aš pradedu dažniausiai taip. Prasitikrinu kranto juostą, jeigu ne, bandau tada giliau kažkur eiti ten grėžioti. Arba net į vidurį einu, kažkokį susirandu, jeigu turiu batimetriją, tai kokius kalniukus patikrinu. Bet esmė yra pagrindas, žiūrėkit. Aš grėžiu va taip. 20 mekečių, įsigrėžiu juostą. Kol mes įsigrėžiam 20 mekečių, praeina tam tikras laiko tarpas, kaip sakoma, jau pirmąją ketę pailsi, kol mes išgrėžėm tenais 20. Ir viskas, grįžtam čia ir nuo čia pradedam žvejoti. Tai dabar žiūrėkit, grėžiam, išgrėžiu, gal dabar išgrėšiu šiek tiek mažiau negu 20 ir pradėsiu, parodysiu jums šiek tiek, kokią techniką naudoju. Eikit ir grėžiam vieną arčiau žolių, kitą, nu, pamėtom biškį. Užšalo graštas. Tuoj nieko pramušim atšil. Eikitės gražiu gan nedideliais atstumais vienu nukupo. Na va, kaip sakome, kečių eilė padaryta. Dabar ką belieka? Susidedam viską į graštą, kaip sakome, pasidedam į rogės. Pasiruošiam keletą vibų. Aš va tai va būna įsismeigiu, kad pakeitimui būtų. Įsismeigiu į dėžę. Vieną kitą ten variantą, kažkokį trečią. Kad nereiktų ten dėžutėj kuistis labai. A, kitus, čia kuriuos rodžiau, tuoj sudėsime atgal. Ir esmė kokia. Pradedėm žūklę. Čia kadangi netoli prasigrėžėm to kečių, tai gal mes tos dėžės neimkim, nu, tiesiog ir pradėkim. Esmė kokia. Leidžiam mūsų balansyrą, atsimatuojam gylį, susirandam dugną. Va, dar dugno dar nėra. Va, dugnas. Tada pasikeliam, šiek tiek pakeliam nuo dugno savo vibą, atsireguliuojam. Ir ryte neužveržiam labai ten kosmiškai stipriai. Nu ir viskas. Pradedam darbą. Darbas yra, ką žinau, galima tokiais lėtais judesiukais daryti. Turim jausti vibo tą vibraciją, kaip sakoma. Vieni vibūna vibui agresyvesni, kiti pasyvesni. Tai va. Eketėj labai ilgai neužsibūkim. 10-15 pakelimų ir einame į kitą. Jeigu lydeka būna aktyvi, dažnu atveju jinai greitai atsišaukia ir suprantat, tai laukti ilgai nereikia. Dabar gal tokia būtų dar gudrybė, kai dabar aš matėt, nuleidau ir pradėjau žvejoti, nu, pasigaunu gilį, ne, nuo dugno biškį pakėliu. Bet jeigu mes žinom, kad visur yra panašus gylis, galim pradėti nebūtinai nuleidus nuo dugno. Mes galim, žiūrėkit, kitoje ketėje, ką daryti.
galim darbą pradėti tokį pusmetrį nuo viršaus. Mes va tai jau pradėm dirbti. Hop. Va čia dirbam. Ir tada po biškį leisti žemyn. Va taip. Nes labai dažnu atveju lydeka jinai stovi prie dugno, bet jos akys, kaip sakoma, viršui. Ir jinai puikiai mato ateinantį matą. Turėjau kibimą. Gerai. Turėjau kibimą, bet nevataikė. Nu ką, suteikia vilčių, kaip sakoma, tie visi kibimai. Tai va, ir matot, va, leidau nuo viršaus. Tai sakau, dažnu atveju lydeka jinai mato ateinantį maslą iš viršaus, nes stebi jį, kas ateina. Ir tikrai jinai jį pamatys. Ir sakoma, jeigu nelkana, jinai jį atakuos. Tai va, tiek tų pamokėlių. Ugh, tu blė, vėl kalė. Bet gal bus išfiksuota iš tikrųjų video. Geras, bet va dabar va pūtė, va, bum. Gali būt gal ešerys koks. Dar reikia pažaist šitoje kitėje. Bet kiek geras praėjom šiandien. Biški ryte dar irgi pabandėm su blizgute šiek tiek. Tai tiesiog ledą čia tikrinomės, tai kibimų buvo nelabai. Dabar vat nusprendėm grinai lydeką gauti. Nu, jeigu ir kalė, tai čia nedidelė lydekaitė. Bet vis tiek smagu. Didelė ar nedidelė, kaip sakoma. Vat ko yra smagi lydekų žvejyba, kad pavyzdžiui, nu jeigu jūs ir pagaunat nedidelį lydeką, kad jinai 400 gramų ar 600 gramų, tai vis tiek yra faina. Tai yra jau gan netinai nemaža žuvis ir vat tie smūgiai, viskas. Vat to žvejybos ir yra visas fainumas, tai yra smūgis. Yra lydekos, kaip sakoma, ataka. Ten traukti ją, tai čia yra kitas reikalas. Tai va, niekas mums daugiau nekartoja. Va taip ir einam, bandom į kitą eketį, į kitą. Irgi pabandysiu nuo viršaus pažaisti. Šiaip labai dažnu atveju, kada pradedi nuo viršaus leisti, labai dažnu atveju būna daug, daug efektyviau, negu kelti nuo pačios. Man būdavo net, kad žvejybų tokių, kad kiek kėliau nuo apačios, neturėjau nei kibimo. Tik ateini į eketę, pavyzdžiui, būna atsimatuoji, kad ir atsimatuoji gilį, iš karto išsikeli ir pradedė dirbti nuo viršaus, leidžiant žemyn. Va dirbam, taip leidžiant žemyn. Ir va tik leidi ir bam, kibimas. Tai ką, kol kas tiek. Dabar mum ką belieka? Gręžti eiti ir tikėtis, kad iškeps. Kokia skani arbata iš mūsų klubo puodelio. Trumpai, kaip galima gauti tokį puodelį. Jį turiu aš, bet jį turėti galite ir jūs. O tai padaryti labai paprasta. Užeikite į mūsų klubo puslapį www.fvs.lt ir ten susiraskite mirksintį žodelį dovana. Jisai yra dviejose vietose. Esmė yra kokia. Už jūsų gerumą mums mes dovanojame savo vardinį puodelį jums. Tenais puslapį rasite visas sąlygas, kas, kaip ir kodėl. Esmė kokia. Įsigyja mūsų puodelį ir parėmė mūsų klubą, dar kaip sakoma, viskas tuo ir nesibaigs. Su šiuo puodeliu bus ateityje daromi visokie būtent puodelių turėtojams skirti konkursai.
ir tai tęsis, kaip sakoma, ne vieną dieną ir ne vieną mėnesį. Metų bėgyje jie bus rengiami, rengiami ir rengiami. Tad dar kartą atsigeriam skanios arbatos ir tikiuosi, iš tokio pat puodelio tuoj tą arbatą gersite ir jūs. Išmetė kažkai. Toks jausmas gal kokie šeriai čia. Grįvai išmetė, fuk, išputė. Pum, pasikėlė visą sargelį. Kažkokias gyvybės yra. Kas bando čiuptelt, bet labai jau gal šiek tiek didesnį už patį ribą. Šiaip normali lydeka kala jinai be jokių klausimų. Būtų galima dabar šitoje kitėje, jeigu buvo kibimus, pakeisti kažką kitą. Gal jai nelabai tas vibas skanus, gal pakeitus kitą spalvą arba modelį kažkokį. Gali būt, kad turėsim ir kibimą ir normalų. Būna taip. Pavyzdžiui, domisi ir kažkaip ne iki galo. Pakeiti spalvą, bam, yra. Bet iš tikrųjų galima pabandyti greitai. Greitai, va, atsinešim tokie įsimasalių kambarį. Vat, kodėl sakiau, reikia rogę tempti su savim. Atingėjau, dabar reikia bėgti kažkur atsinešti. Vai, pabandysim kažką jiem pasiūlyti kitokio. Tokių darbų, kad būtų. Sakoma, visai kitokios spalvos. Gal bus, kad padės tai šitas manevras. Čia agresyvesnis maslas, kuris daugiau iš šonų slaksto. Prieš tai, kur naudojau tą sandrą, tai jinai taip į viršų plevesuoja ir leidžias. A šitas daugiau kaip balansyro principai. Vieną šoną, kitą. Agresyvesnis. Būna kartais geriau ant tokių kimba. Sakau, reikia atrasti. Dienos, kaip sakoma, tą masalą. We'll be right back.
dar apie pačią techniką žvejybos, ne? Kaip kilnot, dėl ko taip kilnot? Esmė, kad kiekvienam gal telkinį arba kiekvienam ežere ir diena yra nelygi. Kartais ten nori tokių trumpų pakelimų. Ta technika vis tiek reikia kažkaip atrasti. Reikia atrasti masalą. Netingėkim kaitaliot masalus, netingėkim kaitaliot spalvas, nes tai irgi daug duoda. Ir dažnu atveju tai labai priklauso jūsų sėkmė. Kartais nori agresyvaus masalo, kartais nori mažiau agresyvaus masalo, kartais nori ryškios spalvos, kartais nori natūralios spalvos. Visaip čia būna. Dydžius keiskit masalų, kartais nori didelio, kartais mažiuko. Čia negali žinot, kas tai dienai bus gerai. Dar toks vienas pastebėjimas, kad jeigu, pavyzdžiui, turėjot kibimą kėtėjai, pakeitėt korą masalų, nu, bet nekibo. Lydeka, ta prasme, netakavo dar kartą. Duokite tai akėtį pailsėti. 10 minučių, 15. Pasižymėkite, jeigu, pavyzdžiui, yra sniego, tai labai paprasta. Sidėjai kokį tai pliusą, va čia kibo. Ir paskui, po kiek laiko pabandykit sugrįžti tą ekitį. Kartais būna, kad po laiko biškį davus poilsio ekitį, bam ir kibimas, būna taip. Tai va. Tokios čia, kaip sakoma, ir... Tokios šitos ir paslapkis, tai va. Visą tą žvybą vaikštai. 10-15-20 pakelimų, toliau. 10-15 pakelimų, 20. Toliau. Taip ir žvejoji. Užeisit alkanų lydekų būrį, kai pradės kiptoj, kaip bus gerai. Neužeisit, nu tai ką, gamtoj pabūsit. Grinorų pakvėpuosit. Gamtai tai yra smagu, tai yra gyvybė, tai yra sveikata. Pasivaikščiosit, kaip sakoma. Šiandien va koks fainas oras, šiandien kaip ir ne lydekai skirtas oras, nes minus 15. Daugiau ešerinis gal oras, aukštas lėgis, viskas. Bet nusprendėm gaudyti lydekas, gaudom lydekas. Jeigu ne, turim ir ešeriams, kaip sakoma, ir blizgučių, ir mažesnių balansyrų. Gal pabandysim. Žiūrėsim. Sakoma, reikia taikytis prie situacijos. Gylius keitaliokim, kai dirba masalų. Pabiškį kilkim aukštyn, pabiškį leiskime žemyn. Pauzės galim pabandyti padaryti ilgesnės. Bet čia sakau, kaip ir su visu plėšrūnu, reikia eksperimentuoti. Tai padaryti, tai padaryti. Kažką atrasit. Dar apie vieną labai svarbų agregatą, tiek gaudant blizgiam balansyrais, tiek vibais, tiek gal galima sakyti yra vizėlė lengva. Kartais būna toks atvejis, kad mes kažkur užkabinam, ne, už lapų, už žolės, už šakos, nu, už kažkokio tai vandens, kaip sakoma, po vandeniu esančių kliuvinio. Tai yra labai geras daiktas ir nebrangus. Tą siūlyčiau visiems turėti. Tai žiūrėkit. Tai yra atkabeklis, vadinam. Gal operatorius va prieis arčiau, tiesiog pritrauks stambių planų viską. Kad jūs pamatytumėt, kas čia yra. Ir kaip labai nesunkiai ir pigiai jį pasidaryti. Žiūrėkite, nusipirkat kuo pigiausią meškerytę. Čia jinai kainuoja gal kokį daurą ir eurą stem. Numetate galą visiškai iš šonų. Nusipirkat ar gal turite pinto valo. Pasiimkit storesnį, gerą, kad kaip sakoma, kad tvirtas, kad laikytų. Ir va. Ir nusipirkate arba pasidarote atkabinimą.
Va, tai yra švino gabalas, kuris va, užsistumė arba atsistumė ant kilpos. Kai visa tai veikia? Žiūrėk. Tai parodysim grubiai, paprastai. Va, pats įsivaizduokit. Mes dabar užkabinom kažkur po vandeniu, aš su koja tiesiog prispausiu. Kažkur užkabinom savo blizgę, ne, daleisim. Ten balansyra kokia. Nu ir negalim atkabinti. Ką mes darom? Pasiėmam atkabeklį. Pagal operatorių varčiau prieki. Pasiėmam atkabeklį. Žiūrėk. Išsimaunam iš švino. Dedam jį ant savo valo, kuris užsikabino. Vėlgi užmaunam atgal ir leidžiam iki blizgutės. Kada mes nuleidžiam ir jaučiam, kad jau mes pasiekėm savo blizgutės, žiūrėkit, kai sudėsit. Toks, padaužom. Ir jūsų švino svoris tiesiog atmuša iš kliuvinio jūsų blizgį, ar tai būtų balansyras ar viba. Ir jūs sutaupote, kaip sakoma, nemažai pinigų. Švino gabalas, kuris kainuoja labai pigiai. Meškerytė, kuri kainuoja tikrai nedaug, ir pintas valas, jums žinokit, sutaupys daugybę pinigų. Tai tokį dalyką būtinai nusipirkite iškart pradžioj žvejybos, kaip sakoma, nes tai yra labai geras daiktas ir jisai labai reikalingas. Na kągi, baigiam šiandieninę žūklę, nu dar pabandysim ten. Keletą kečių įsigrėžti, nepasiduosim iki galo, bet... Vakarinė, jo. Kaip sakoma, tikimės dar gal dar lydeka išaus. O visa diena tokia, Slava bandė šiandien ešerio gal daugiau? Jo. Tai, nežinau, silpnokai, ne kažkaip. Turi minus 15, bet to... Jo, pasakyčiau, kad lydekos labiau aktyviau kypo, negu ešeriai. Bet ir tai toks kibimas, galiu pasakyti, ne, kad... Toks keistas, iš tikrųjų. Na, iš tikrųjų keistas. Stumdymas toks labiau nei... Skaičiau daug vibų, daug masalų, ėjau. Tai papučia, tai pastumė. Turėjau aš tų kibimų, bet jie visi beveik nerealizuoti vienu žodžiu. Kala ir kažkaip, nežinau, prašūna. Daug kas į kadrą nepateko. Tai lydekos buvo greitesnis, kaip duoda, nespėjom nufilmuoti. Tai bet va. Pabuvom gamtoj, oras tikrai pasaka, nors ir minus 15. O, visai nieko, visai šilta buvo. Žandai raudoni. Iš tikrųjų, kilometrų visai gal ir nemažai padarėme, kečių daug prigrėžėm. Tai va. Išbandyta ir... Pasibuvom gamtoje, gaila, kad žuvies nedaug, bet nu čia žvejyba. Būna, kad ir nepagaunam. Mes dažniausiai nepagaunam, bet gal pagausim kažką. Svarbiausia procesas. Vagi, svarbiausia iš savo puodelio atsigerti arbatėlės. Kai visi žino, turim firminį puodelį, kurį galite turėti ir jūs. Tai jeigu žiūrėtumėte į mūsų puslapį www.fvs.lt, ten rastumėte žodelį mirksinti dovaną. Ir jį paspaudę sužinosit, kaip jūs tokį puodelį galite turėti pas save namuose ir iš jo gerti arbatą. Šiaip labai skaniai geras arbato. Jo, pritariu. Prisipilį, subrandi vandens į termosą, apelį į puodelį pasidaro arbata. Tai va. Ačiū visiems uždėmesi. Iki kitų kartų. Gal kitais kartais labiau pasiseks kažką pagauti, bet šiandien sakau, kaltinkit, ką norit, vienu žodžiu, abi dvi rankos pasabūdų kairės ir auga iš labai geros vietos. Nieko nekybo, taip jau gausi, kaip gausi. Ate. Viso gero.